Ketvirtadienį atgimimo vidurinės mokyklos mokiniai rinkosi į netradicinės pamokas. Su Kauno technologijos universitetu mokyklas jie ilgametė draugystė. Kasmet čionai atvykstantys dėstytojai moksleiviams pristato nūdienai aktualiausias temas. Mes turime sutartį su Kauno technologijos universitetu, kuri kasmet sistemingai vykdoma, pasirašant programą kiekvieniems mokslo metams. Temas mes suderiname iš anksto su profesoriais, su dėstytojais, suderiname su mokinių programa, žinome, ko mums labiausiai reikia kasmet. Kaip visą tai vertina patys mokiniai? Mokiniams tai labai patinka, tai yra naujos netradicinės pamokos ir, žinoma, jos turi ir teorinę, ir praktinę reikšmę. Šiemet moksleiviai buvo pakviesti į tris paskaitas – Kauno technologijos universiteto, fundamentaliųjų mokslų fakulteto, fizikos katedros profesorius Giedrius Laukaitis jiems pasakojo apie medžiagas ir nanotechnologijas. Cheminės technologijos fakulteto, organinės technologijos katedros lektorės Jurgitos Kazlauskės paskaitos tema – kosmetikos cheminės sudėtis. Norėtumėm atkreipti dėmesį visų mokinių. Papasakoti apie kosmetiką ne vien tik tai, kad tai yra grožis, bet tai yra kartais ir žala. Nes pasižiūrėjusi kosmetinio preparato sudėtį, jeigu mes pačiuptumėm buteliuką vaistinėje ar parduotuvėje ir mes pamatytumėm ten įvairiausių medžiagų. Ir kartais mums nesuprantamo ir nežinomo. Tai vat norėtumėm supažindinti, kurios medžiagos galėtų būti kenksmingos, kurios galėtų būti naudingos, tam, kad būtų galima atsirinkti, kad ir kasdieniniai mūsų priežiūrai naudojamus šampūnus ar ne muilus, sakykim, kad jie būtų nežalingi, nekenktų mums, nes tai, ką mes užtepam ant odos, visą tai mums pakliūna į kraujo sistemą. Ir veikia tada vidaus organus, visą mūsų organizmą, ne vien tik tai paviršiuje. Ir nuo kurio amžiaus iš tikrųjų derėtų pradėti naudoti tas kosmetikos priemonės, nes galbūt mūsų mergaitės per anksti visą tai pradeda daryti? Na, sakyčiau, jaunystė yra pats grožis ir kosmetikos priemonės reikėtų pradėti jau vartoti galbūt, kai yra jau daugiau metų, kai mes turime kažką tai paslėpti, kažką tai pagražinti. Na ir kosmetika, jeigu mes skirtumėm į dekoratyvinę ir į gydomą ir į tą kasdienai naudojimą, tai aišku, kasdienai mums reikia jos, mums reikia ir galvą išsiplauti, ir rankas nusiprausti, tai šita kasdieninė jinai yra reikalinga. O kalbant apie dekoratyvinę, apie dekoraciją, apie grožį, tai tikrai nebūtina, sakyčiau, dar taip anksti. Cheminės technologijos fakulteto docentė Ilona Joduškienė moksleiviams pasakojo apie genetiškai modifikuotus produktus. Pavojinga, kaip yra skelbiama. Tai apie ką bus paskaita ir... Paskaita labiausiai bus orientuota į tai, kaip mes gauname genetiškai modifikuotą augalą. Kokie yra atliekami tyrimai, norint užauginti tą augalą ir paskui... Bus paskaita rodanti tai, kad tie genetiškai modifikuoti augalai turi ne tik neigiamą prasmę, kaip yra čia reklamuoja, bet ir labai didelę teigiamą reikšmę. Tai tarkim yra auksiniai ryžiai, kuriuos mes irgi vartojame, irgi yra genų inžinerijos metodai sukurti ryžiai, kurie yra labai palangus, ypač tiems, kurie turi silpnaregystę, jie yra labai naudingi. Tai bus daugiau aiškinama, kokia teigiamą reikšmę turi. Lietuvoje, aišku, yra reglamentuojama, viskas yra stebima ir, aišku, mums tos nereikalingos ribos niekada nepateks ant mūsų stalo. Taip yra atliekami genų inžinerijos, biocheminiai, mikrobiologiniai tyrimai ir tikrai pas mus pateks jau tiek toksai kiekis, koksai yra leidžiamas. Specialistai ir medikai dar nėra išaiškinę to poveikio genetiškai modifikuotų produktų ir dar tik atliekami tyrimai, kokį turi poveikį žmogaus organizmui. Nes čia yra naujas rytis, genų inžinierė tik 40 metų ir, kaip sako, dar tik pati kūdikystė yra tų genetiškai modifikuotų produktų ir dar tik atliekami tyrimai. Tai galva, busimi mūsų mokinukai, kurie dabar mokysis, jie labiau dar įsiaiškins visas pasiekmes. Kaip sakė mokyklos direktorė Danutė Česienė, šioje mokymo įstaigoje siekiama, kad moksleiviai nuo mažens matytų įvairų ir daugelyvį profesijų spektrą, susipažintų su biotechnologijomis, nanotechnologijomis, taikomosios chemijos praktinė nauda, verslumo pradmenimis ir žinotų, jog egzistuoja daug naujoviškų ir įdomių profesijų. Dauguma jų gali būti pritaikomos bet kurioje pasaulio šalyje.